Kiekvieną dieną visame pasaulyje miršta po maždaug 100 tūkstančių žmonių. Visgi vieni iš jų šį pasaulį palieka natūralia mirtimi, tuo tarpu kiti savo gyvybę nutraukia patys. Jaunimo linijos Vilniaus padalinio vadovė Elvyda Šinušaitė teigia, jog savižudybių skaičius Lietuvoje mažėja. Lietuvoje daugiau nusižudo vyrų negu moterų. Bet turbūt irgi svarbu suprasti tą tokį niuansą, jog nemažai yra bandymų nusižudyti. Ir šitie bandymai nusižudyti dažnai būna, kad nepatenka nei kažkokius paskaičiavimus ir statistikas. Ir neretai būna taip, kad dažnai moteris kažkokiam lengvesniam priemonėm bando nusižudyti, bet joms tiesiog nepavyksta. Alvyda Šinušaitė tikino, jog pakelti ranką prieš save žmogų paskatina daugybė susikaupusių problemų. Būdavo čia anksčiau tokių legendų ir mistikų apie tai, kad Lietuva, mes esam tokia šalis, kur to saulės mažiau galbūt gaunam ir dėl to esam labiau gal linkę į savižudybės. Tai ne, iš tikrųjų yra apie tai, kad žmogus susidurdamas su iššūkiais savo gyvenime, su problemomis, kurios įkamuoja tiesiog ilgainiui, jeigu nepavyksta tų problemų spręsti, ar tai būtų kažkokie santykių dalykai, išsiskirimai, netiktis, ar tai būtų kažkokie finansiniai sunkumai, arba patyčios atstumimas visuomenės. Tai žmogus tiesiog gyvena su ne vienu tokiu iššūkiu. Pasak jaunimo linijos atstovės, net 8 iš 10 atvejų metu žmogus vienaip ar kitaip signalizuoja apie savo ketinimą nusižudyti. Jis pasako, kad aš čia viskas noriu numirti, nusižudysiu, nežinau, pasikarsiu. Tai ir gali būti, kad labai ilgai žmogus tą gali kartoti, vis sakyti, kad viskas, čia jau eisiu pasikarsiu, nebegaliu gyventi. Tai šitoje vietoje yra svarbu reaguoti, nenuleisti to jokais, negalvoti, kad tai, kažkokia fazė, tiesiog žodžiai, nes čia jau yra signalas, kad žmogus masto apie tokius dalykus. Alvyda Šinušaitė teigia, jog blogiausia, ką žmogus gali padaryti savo artimajam, tai pradėti jį moralizuoti. Ypač jeigu, žmogus apie savižudybę kalba tuomet, kai yra išgėręs, vartojęs alkoholio, kad išsiblaivys ir praeis. Kad alkoholis yra tas dalykas, kas visai sustiprina riziką, jog žmogus gali nusižudyti. Aplankant mintims apie savižudybę pasikeičia žmogaus elgesys, atsiranda daugiau nerimo, pykčio ir beviltiškumo. Jie gali pradėti galvoti apie savižudybę, kai patys netenka kažko, arba tiksliau, kai jų artimieji žmonės nusižudo. Kad tas visai gali irgi, taip, jeigu žmogui nepavyksta išgyventi šitos krizės, jis gali taip pat pradėti galvoti, jog savižudybė yra išeitis tam skausmui palengvinti. Susidūrus su problemomis, žmogui yra svarbu neužsidaryti savyje, teigia Alvyda Šinušaitė. Džiugu matyti, kad tikrai yra pavyzdžių, kad žmonės daug dažniau kreipiasi psichologus, daugiau yra to pasitikėjimo specialistais. Tai tikrai gali būti, kad kartais tiesiog užteks draugo palaikymo ar tos pagalbos kreipiantis į emocinės paramos tarnybos, paskambinant, kad ir tą pačią jaunimo liniją, kurią aš atstovauju. Bet kartu reikia nepamiršti, kad įsisenėjusioms problemams spręsti būtina psichologo, psichiatro pagalba. Jaunimo linijos atstovė pripažino, kad vis dar yra labai aktualu šviesti visuomenę savižudybių tematiką. Kai šalia esantys žmonės man leidžia jaustis, jog esu priimta ir esu išgirsta, tikėtina, kad man tada nebus kažkokio tokio, bejėgiškumo, jausmo, viskas, nieko nebegaliu ir nieko nebenoriu. Bet kartu savižudybių prevencija yra labai svarbu tai, jog būtų pasitelkta valstybinės institucijos,
socialiniai darbuotojai, psichologai, psichiatrai, kad žmonės drįstų kreiptis, ieškotų pagalbos. Indrė Grigalevičiūtė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.